Sveiki visi, čia Gediminas, verslo treneris, kaip jūs draugai laikotės. Kaip ir žadėjau, šiandien turiu šaunų svečią, Saulių Bagdoną. Dauguma iš jūsų jau pažįstate, kas yra Saulius Bagdonas. Jeigu tu nežinai, kas yra Saulius Bagdonas, tai po kokiu akmeniu tu gyvenai paskutinius metus. Ir šiandien su Saulium pasidalinsime daug naudingos informacijos apie dalykus, kurie neleidžia dažnai tau, arba apie dalykus, kurie leis tau būtent pasiekti savo tikslus. Tai draugai, visų pirma, labai prašau, jeigu žiūri šio video įrašą, padaryk man paslaugą, parašyk grotelės įrašas į komentarus. Jei esi naujas arba naujai, jeigu pirmą kartą žiūri vieną iš mano video, būčiau labai dėkingas, jei parašytum naujas arba naujai komentarus. Ir jeigu gausi šio video naudos arba kažką išmoksi, padarysi man ir Sauliui didžiulę paslaugą pasidalindamas arba pasidalindama šį video. Taigi, jūsų dėmesį, Saulius Bagdonas, Saulius irgi jau dalinasi. Ačiū labai, Sauliau. O aš tada pristatau Saulių ir Sauliau, jeigu gali, keliais žodžiais apie save. Taip, tai aš pasiruošiau visą prezentaciją, tik noriu dar tokį vieną dalyką pasakyti. Labai dėkoju to Gediminai, dėkoju, kad prieš pokalbį pasidalinai savo sėkmės istoriją, kad esi labai daug žmonių naudingas. Ir visų pirma, dėkoju tau ir visiems žmonėms, kurie dabar žiūrit šitą mūsų susitikimą. Aš tiesiog ištraukiu visą tai iš savo vidaus, iš savo patirties. Remiuosi iš esmės būtent tą dovaną, kurią jūs šiandien gausite dovanų. Tai šitą per 30 eurų kainuojantį planuoklį jūs gausite dovanų. Vienas žmogus ir tiesiog aš papasakosiu paskui kaip tai padaryti. Ir jeigu tada pasiruošę, aš žinau, kiek žmonių dabar dar žiūri, jeigu bus pasiruošę žmonės, o jau jungiasi daugiau, aš irgi va pasidalinau per keletą. Taip, aš irgi dalinuosiu. Daugiau grupių ir tiesiog kažkas kažkur aprūvins iš karto, kažkur dar vėliau. Tai va dar galim pasidalinti ir aš pasidalinsiu tiesiog savo patirtim, savo asmeniniu augimu ir tai, kas man asmeniškai labiausiai suveikia ir suveikia kitiem. Taip, tai nėra visi dalykai, nes visų dalykų turbūt aš negaliu pasakyti per tokį trumpą laiką. Dėl to išskyriau 5 ir aš manau visiems žmonėm, kurie realiai siekia savo tikslų ir jau dabar vat, ateina metų pabaiga ir ateina laikas, kai atsiveitų tokią vieną skaitelę ir žiūrite, kaip praėjo tau 2020 metų. Ir kažkas turbūt pasakys, wow, kažkas pasakys normaliai, kažkas pasakys blogai ir yra visai. Nieko tokio, svarbiausia, ar mes žinome savo kryptį, ar mes žinome, ką mes darome. Tai aš nežinau iš tiesų, kas esate pasiruošę dabar, kas jūs žiūrite, paspausiu pliusą, paspauskite arba tiesiog, kad esu ir aš tikrai žinosiu, kad mes galime. Parašykite, iš kokio miesto žiūrit. Jo, galų galiai, iš kur žiūrit, iš kur ką matote, bus labai labai įdomu. Taigi, dar kartą primenu, mes padovanosim šiandien tiesiog, Gediminas irgi gavo savo knygą, atkeliavo jam iš Vilniaus į Londoną, tai viena knyga, šitos knygos nebėra pardavime. Būtent šito mažesnio varianto, viskas, visas išlavė liko tik tai didesnis variantas, kuris man beje labiau patinka. Didesnis geriau, aš irgi didesnis. Mano raštas, tai, bet aš padovanosiu vieną šitą knygą, kurią galima aš įplanokius taškas.com įsigyti didesnį versiją, bet labai labai noriu tiesiog, nežinau kam, tiks ir vyrui, tiks ir moteriai, išskirtinė, avietinė, graži spalva, paskui papasakosiu daugiau. Taigi, žiūriu aš jūsų komentarus, wow, Klaipėda, Dublinas, Kentas, Manchesteris, jau noriu dovanos, nesigėjai dar geras, aha. Gerai, nu tai ką, pasiruošę visi, pasiruošę, juda. Taigi, Gediminas paprašė pristatyti, tai tiesiog aš vieną dalyką labai suvokiau, kad man rūpi mano laimė ir prasmė ir ją labai noriu dalintis su tavimi. Kas atsitiko, aš tiesiog nežinau, kas yra laimė mano vidinė, nežinau, kas yra mano prasmė ir aš kai tos klausimus savo atsakiau, kas yra mano tikslas, kokia mano yra mylima veikla, iš ko aš galiu tiesiog dirbdamas uždirbti ir mėgauti savo gyvenimu. Tai labai trumpai, 2 vaikų tėtis, vyras, renginių vedėjas, lektorius, mokymo organizatorius, keletas projektų, kuriuos dabar matote, planuokis.com, mylimaveikla.lt ir 1000 istorijų. Tai yra dabar kas yra, anksčiau buvo ir kitų projektų, kai kurie projektai buvo nugesinti, palikti, transformuoti ir taip toliau. Tai šiandien dieną darau būtent tai. Ir esu nu, tiesiog daug kur matomas. Ir labai trumpa istorija mano per 2 minutės. Baigęs mokyklą, visiškai nežinau, kas esu ir ko noriu. Nežinau, gal jums kažkam tai buvo. Baigiu pedagoginį universitetą Vilniuje ir toliau nežinau, ką reikia daryti. Galvoju, kažkas čia ne taip. Pradedu domėtis savijautą, galvoju, kodėl man 20 metų ir aš nesuprantu savo gyvenimo kelio. Labai norėjau jį atrasti. Pradedu svajoti apie baltą darbą.
kad nereikėtų eiti dirbti statybose, sandėlį kokiam, krauti fūrų ir taip toliau, ką man teko anksčiau daryti. Ir iš tiesų, kaip didžiulis, žinau, taip, sėkmės toksai dalykas, kad aš atėjau į savanorišką organizaciją ir papuoliu į žmonių erdvę, kaip ir jūs esate dabar čia, va, pas Gediminą, gal savo komandose, tie žmonės, kurie yra be galo pozityvus. Ir aš pradėjau mokytis iš jų, aš pradėjau gauti begalę mokymų ir atiduoti tą visą informaciją. Tai vyko mano didžiulė transformacija, aš atsakau į tris esminius savo klausimus, kokia mano gyvenimo prasmė, koks mano yra pašaukimas ir koks yra mano tikslas, nežinau, ar jūs galite jūs atsakyti. Jeigu galite, tai labai labai sveikinu. Tiesiog pirmą kartą atrandu prasmę darbe ir versle, tačiau net turint mylimą veiklą visiškai pervargau, pavargau, dirbu begalę valandų ir galvoju vėl, kas čia kažkas ne taip, darau tai, ką myliu, bet nesijaučiu laimingas. Ir būtent suradau taip ir esminės praktikos tai buvo būtent mano ir darbas raštu, šiuo atveju gal jūs naudojate popierių, šiuo atveju aš turėjau anksčiau savo pasigamintą, dabar šiandien naudoju planuokis, nes prieš 5 metus, kai jis rado planuokis, aš išmečiau savo tikslų visas knygas, nes jų buvo ne viena, ir vien dėl to, nors galėjau gal išsisaugoti, bet mano žmona tvarkos maniakė, tai neišėjo, kuo mažiau daiktų namėto geriau, tai tiesiog suradau esminės praktikas, esminius ritualus, ir tada tikrai jaučiau didelį augimą, tiek būtent žinomume, tiek finansuose, tiek didelį prasmį, vidinė ramybė ir laimė. Tai judam toliau. Ir šiandien tie būtent 5 dalykai, kurie gali jums užkirsti kelią arba padėti pasiekti 2021 metais ir kitais, jeigu pritaikys. Pirmas dalykas, aš nežinau, ko aš noriu, tiesiog svajonės ir norai yra mirę. Aš neturiu vizijos, nežinau savo progreso, o gal tiesiog krentu žemyn, aš apleidžiu savo gyvenimo sritis, neskiriu jums dėmesio, aš tiesiog neintegruoju tai, ką žinau, apie įpročio galę. Turbūt puikiai žinote, va, daug kartų girdėjau, taigi jau vis šitą girdėjau, taip toliau, o tai kaip gyveni? Aš savo tas klausdavau, tai aš tai taikau. Taigi, likus iki pabaigos, dovanoju vienintelį vienetą, kurio daugiau nebeįsigysite, sakau, galima tik tą didesnį variantą, vienam žmogui, kuris dabar užtagins kažkokį savo draugą, tu galėsi pasirinkti arba pasilikti savo šeimos kalendorių dovanų, kurį galėsi užsikabinti ant savo sienos, ant savo šalituvą su šeima planuoti smagiau, arba tiesiog pasiimti šitą 30 eurų vertės knygą. Į Australiją gal nesiūsiu, bet kažkur čia Europoje tikrai mielai šitą knygą galėsiu padovanoti. Tai tiesiog, jeigu norite, dabar galite užtaginti kažkokį žmogų. Mes po mūsų šitos sesijos tiesiog manau, kad išrinksime. Ne, Gediminai, kaip tu manai? Tikrai taip, ir aš dar taip pat nuo savęs padovanosiu vieną Ritos Grinevičienės knygelę Klausimai keičiantis gyvenimą, tai net du žmonės gausite prizą, vienas žmogus gaus būtent šį nuostabų planuokis, aš jau jį turiu savo rankose ir tikrai jį perverčiau ir laukiu sausio pirmos, kad galėčiau pradėti naudoti būtent viską rašytis ir panašiai, ir vienas žmogus gausite knygelę Klausimai keičiantis gyvenimą taip pat. Aš galiu pasakyti, kad ta knyga labai nuostabi, labai stiprus klausimai, nors atrodo mažytė, bet jeigu kiekvieną tą klausimą atsakyt, aš asmeniškai turiu dabar ofisę laikau, tai tikrai labai vertas rinkinys. Paskui galėsi plačiau papasakoti. Taigi, pirmas, aš nežinau, ko noriu. Jeigu jūs jaučiat, kad dabar tokia yra situacija, sveikinu, nes jūs galite sužinoti, ko jūs norite. Ir man tai buvo, aš atsimenu, kai realiai jaučiau, kad mano norai ir mano svajonės yra mirę. Ką tai reiškia? Aš nebeleidžiu savo norėti, aš nebeleidžiu savo siekti, nežinau, ar jums tai buvo. Gal jau kažkam tai buvo, galite pakomentuoti. Kai atrodo, kad jeigu aš norėsiu ir svajosiu, aš atimsiu kažką iš savęs, gal laiką, gal pinigus, gal iš šeimos. Tai toks jausmas, kad man toks, žinai, vos nedvasinis vienuolis, man nieko nereikia. Ir šiandien dienai aš labai džiaugiuosi, kad tai integravau ir man ir svarbu ir materija, lygiai taip pat mano vidinė laimė. Daugelis žmonių, kurie sako, kad aš nežinau, ko noriu, šiuo atveju nežinau savo tikslą, nežinau savo veiklos, nežinau apskritai, kur toliau eiti, jie dažnai sako, aš negaliu, dar ne laikas, o gal jau per vėlu. Tiesiog jie dažnai sako pasiteisinimą, aš nežinau. Dažnai klausinėja, ar man to reikia, tiesiog neleidžia savo įsijausti savo vidui, savo širdį. Ir tiesiog suk į savo protą,
suprasti, ko tu iš tikrųjų nori. Tiesiog jie nesustoja, dažniausiai persitempia, kaip sakoma, nuvaryti arkliai, kurie tiesiog nemoka sustoti arba per daug užsuktam protę savo, nesugeba rasti atsakymą. Ir apskritai yra tokia dar mintis, ir man kartais išlyzdavo, kai aš leisdavau savo keliauti kažkur ten prabangiau ir taip toliau ir ilgesnį laiką. Tiesiog ar gražu tai turėti, ar gražu tai norėti, kai daug kas to neturi. Ir va tie, kad tam tikrai įsitikinimai, jie mums neleidžia tiesiog, arba tos mintis nuolatos, kurias kartoja, mums neleidžia tiesiog atrasti. Vienas dalykas, ką tiesiog privalai padaryti, tiesiog skiriu laiko savo tikslui. Skiriu tiesiog laiką savo tikslui įsirinti. Ypač jeigu dabar turit laiko, skirkit kiekvieną dieną tam esminiam klausimui, savo gyvenimo vizijai, savo gyvenimo visai misijai, savo vertybėm. Tiesiog skirkite, kad suprastumėt labai aiškiai ar bent kiek aiškiau. Tiesiog aš leidžiu savo atrasti. Pradėjau kartuoti, kad aš leidžiu savo atrasti. Aš leidžiu savo žinoti. Aš pakeliu nuolatos savo būseną, leidžiu savo išjausti, net ir dabar gali tiesiog šiek tiek pečius atgal, sakoma, širdis atidaryta, gal nusišypsot, kiekvieną kartą Gediminą išgirstu, aš matau tą didžiausią bombą, užtenka jo paklausyti. Tiesiog pradedu matyti prasmę visame tame, ką aš darau. Aš realiai pradedu matyti tikslą ir aš ugdausi. Ir jeigu pradėsim nuo pirmojo, kad aš skiriu laiko savo tikslo išsiaiškinti, po truputį ateina leidimas savo tai turėti, atsiranda džiaugsmas, atsiranda prasmė tai, ką aš darau, atsiranda galų gale labai labai aiškus tikslai su terminais ir aš nuolat mokusi. Ir jūs turbūt tai darot nuolatos. Tai labai labai kviečiu tiesiog suprasti vieną dalyką. Jeigu nori sužinoti tai, ko nori, tiesiog nustok kalbėti, kad nežinai ir pradėk tiesiog laiko skirti tam esminiam klausimui. Tai ką aš vis dėlto noriu veikti, ką aš noriu daryti. Ir leisti tam skleistis. Pasiimti tiesiog popieriaus lapą, ar planuokis, ar bet ką kitą, ir tiesiog imti ir daryti. Judam prie antrojo įsitikinimo. Aš neturiu savo vizijos. Ir mane labai stebindavo žmonės, kurie turėdavo vizijas 100 metų, jie mato 500 metų, jie tik galvoja, kad jie turi milžinės vizijas. Ir man buvo didžiausias skausmas, kai aš realiai nežinau, ko aš noriu, kai aš negebėdavau matyti 5 metų į priekį viziją, vos taip išstenėdavau, kaip aš noriu atrodyti po metų. Nes man atrodė visiškai labai nerealu žinoti, kokius veiksmus aš darysiu. Ir iš tikrųjų, pavyzdžiui, kas galėjo pagalvoti, kad bus dabar, pavyzdžiui, tokia situacija. Nu, turbūt gal kažkas ir galėjo, nu, bet ne aš. Nežinau, gal tu žinojai, aš asmeniškai nežinojau. Ir tai šiek tiek pakeitė mano gyvenimą. Bet kol aš plaukiau kažkaip va taip nešiojamas srovės gyvenimo, aš labai labai kentėjau. Ir kai aš realiai suvokiu vieną esminį dalyką, ir jeigu jūs dabar tai padarysite, šiandien, ryt, geriau nelaukti naujųjų metų, griebėte ir atsakote į esminius klausimus. Kokia mano gyvenimo vizija? Ir paimat, pavyzdžiui, nukeliaujate iki, jeigu įsivaizduokit, jums yra 70 metų. Kaip jūs atrodote? Kas vyksta? Ir kai aš padariau magišką dalyką, aš nenoriu, ar teko man atsakyti prieš tai buvusi mokymuose, kai mes buvom čia su Gediminu, bet jeigu šitą užduotį padarysite, tai gali labai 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 smarkiai pakeisti ir pagerinti jūsų gyvenimą, nes man tai labai suveikia. Gal ir tau suveiks. Pasiemu ryte, atsisėdu ir galvoju, o tai kaip aš noriu, kad būtų? Kaip aš noriu, kad atrodytų mano rytas, mano diena, mano vakaras, kokius pasiekimus iš vakaro pabaigoj savo leidžiu užrašyti. Tiesiog ką aš padariau per dieną, kaip aš jaučiuosi, kas aš esu, kokios yra mano pareigos, koks yra mano atlyginimas, kaip aš atrodo, kaip aš bendrauju, kiek aš turiu laisvo laiko, ar aš džiaugiuosi ir taip toliau, ir leidžiu savo piešti. Ir tai rašau tol, kol man atsiranda visiškas aiškumas, ko aš noriu. Ir gali būti, kad va šitas vizijos integravimas savo gyvenimo, tą pirmąjį klausimą tiesiog, ko tu nori, labai labai aiškiai atsakys. Tai būtinai tiesiog, jeigu nori, jeigu jauti tame prasme, tiesiog pradėk tai daryti. Taigi, sprendimas labai lengvas. Apsirašyk savo viziją. Tiesiog apsirašyk. Tai tu nieko nekainuoja, tik 11 minučių, jeigu tik tai nori. Kiekvieną dieną vizualizuok. Ir šiandien parašė man viena moteris, kuri žiūrėjo prieš tai Gedimino laivą. Aš padovanojau kelias vizualizacijas. Ir jinai sako, wow, man labai veikia, man labai daug duoda laimės, man labai daug duoda džiaugsmo. Tiesiog, jeigu jūs norėtumėt gauti šitą vizualizaciją, tiesiog galite pakomentuoti
viziją ir tiesiog mes vėliau su Gediminu įdėsime jum būtent tą nuorodą, kad jūs galėsite tiesiog leisti savo pavizualizuoti. Ir man, tu moteris, kaip veikia, aš negaliu patikėti. Tai tiesiog, jeigu norite tos dovanos, tiesiog parašykit viziją ir tą aš tikrai atsiųsiu, nes aš matau, kad tai veikia. Tiesiog leidžia dar aiškiau pamatyti tai, ko tu nori. Ir tada, kai jūs, Gediminai, kažką norite pasakyti? Fantastika, tiesiog sakau, va, vertė, draugai, ir jaučiat, kiek daug gaunate vertės čia. Aš tikiuosi, kad svarbiausia panaudoti, nes paskutinį, kai prieisim įstikinimą, pažiūrėsim paskutinį dalyką, pažiūrėsim, kiek mes vertinam tai, ką gaunam. Ir tada kartok ir veik, kol tapsi tavo realybę. Mes kartojam apsirašymą savo vizijos, mes kartojam savo mintise. Gali būti, kad jūs užsidedate ausinuką, kad klausotės mano vizualizacijos rykštis, gal kažkokios kitos vizualizacijos, gal klausotės Gedimino, gal dar kažkurias, savęs klausotės, bandot ieškoti, vat, kurti mintise ir pradedat veikti, kol tai taps jūsų realybė. Kai jūs aiškiau žinosit savo viziją, visas gyvenimas, visas pasaulis žmonės tiesiog jums padės. Ir vat, turbūt viena iš sėkmės istorijų, Gediminai, jeigu tu gali pasidalinti, vat, kaip vyko tavo, aš žinau, tu turbūt turėjai tikslą, turėjai viziją, tapti dar žinomesniu, ir vat, arba tiesiog pradėti kažką tokio kitokio daryti. Ir kai mes tiesiog iš tavęs paėmėm interviu, kai tu buvai Lietuvoje, kaip tai pasikeitė? Tiesiog kas buvo? Papasakok labai trumpai. Taip, aš iš tikrųjų aš užsibrėžiau tikslą pernai metais rugsėjo mėnesį, aš užsibrėžiau tikslą ir vienas iš mano būtent gyvenimo prasmės tikslų buvo, kad aš padedu 100 000 žmonių kiekvieną mėnesį savo mokymais, video ir panašiai. Bet tuo metu, kai aš rašiau tą tikslą, aš net neįsivaizdavau, kaip tai galėtų įvykti, nes mano video, kurį aš darydavau ant savo sienos, peržiūrėdavo 500 žmonių, ten 600 žmonių, nu kartais 1000, jeigu labai ten pasidalindavo. Reiškia, labai ne, bet aš tuo metu užsirašiau tą tikslą. Ir būtent aš pradėjau daryti video kiekvieną dieną, galbūt spalio mėnesį, lietuvių kalba. Pradėjau daryti video kiekvieną dieną. Ir tos video pamatė Saulius. Ir Saulius, kaip tik aš buvau Lietuvoje, ir Saulius sako, davai padarom interviu. Sakau, super. Ir mes susitikom su Saulium, padarėm interviu, tikrai įdėjom daug širdies, daug dušios į tą live transliaciją ir buvo tikrai labai daug žmonių žiūrėjo, dalinosi komentarų ir panašiai. Būtent apie tinklinio marketingo industriją, nes mano tai yra mano aistra, mano misija kelti mūsų profesijos lygį, profesionalumą ir reputaciją. Ta transliacija, kurią mes padarėm su Saulium, pamatė Vitalijus ir Martynas iš verslo pažinčių. Ir jie, kitas iki, kai aš buvau Lietuvos, sako, Gediminai, atvažiuok pas mus, padarom interviu. Ir aš nuvažiavau į Vilnių, į jų studiją, ir ten padarėme mes interviu. Taip, vėlgi, kurį pamatė, ten daug žmonių pasidalino po komentarų. Ta video pamatė Romualdas Mačiulis ir Vadimas Zizas. Ir jie pamatė tą interviu, sako, o, Gediminai, ir mes norim su tavim padaryti interviu. Ir jie kiekvienas padarė taip. Ir tokiu būdu po truputį vis daugiau ir daugiau žmonių pradėjo apie mane sužinot, vis daugiau žmonių pradėjo stebėti, kur šiandien va, aš užeinu į savo Facebook verslo puslapio funkcijas, būtent į statistikas, kur Gediminas Grinevičius verslo treneris. Ir šiuo metu va, mano postai ir video per mėnesį pasiekė tarp 150 iki būna net 250-280 000 žmonių. Ką tai reiškia? Tikslai veikia. Reikia, sako, būk atsargus, ko panorėsi. Tai va, ir man gera buvo būti vienu iš tų laiptelių tau ir labai džiaugiuosi, kad tai vyko ir dėl to jūs, mylėjai, kai jūs turėsit savo viziją, kai jūs turėsit ją prašyti, kai jūs turėsit ją, gal matysite kiekvieną dieną, kartos, tiesiog pradėsit daryti veiksmus, Gediminas tikrai labai daug daro veiksmų, begalę veiksmų daro, tikėtina, kad tai ir taps jūsų realybė. Tai pakomentuokit, kokį įsinešat, kokią mintį iš antrojo šito mūsų punkto. Taigi, atsiminkit, mintis kuria realybė, jausmai kuria realybė, įpročiai kuria tavo realybė ir veiksmai kuria tavo realybė. Todėl mes tiesiog ugdom savo įprotį nuolat galvoti apie tai, ko norim, jausti tai, ko norim, veikti ir daryti tai, ką kartais reikia, bet ir norim daryti. Ir va tada mes, kai visą tai sujungiam, visą tą esmę, visą tą visumą, mūsų vizija tampa tokia be galo gyva, nes gali būti, kad jūs rašysite viziją tokia, štokia, nu, tai čia norėčiau, bet toks mažas, mažas. Ne, tu leidi savo kurti iš galios, tu leidi savo jausti, kad taip yra. Ir net nesvarbu, kad tai šiandien visiškai nėra. Kažkas sako, kodėl svajoti apie kelionės, kai viskas uždaryta? Atsidarys. Ir dabar žmonės keliauja, bet tikrai atsidarys, mylėjai. Ir tu tada jau būk pasiruošęs priimti visą tą gausą. Leisiu galvoti apie tokias kelionės prabangės, kur net negali pagalvoti, kiek žmonių pasako, kai sako, kad atrodo nori kelionės, kur kainuoja ten 3 000 eurų, atrodo dideli pinigai ir pukt darbas nuperka. Ir būtent ten, kur nori.
ir atrodo, wow, kaip tai gali būti. Tai tiesiog mėgaukime, žaiskime apie savo jausmais, savo mintims, savo žodynų, darykime tai kiekvieną dieną, tiesiog galvokime kiekvieną dieną bent vieną kartą per dieną pagalvoti apie tai, ko aš iš tikrųjų noriu. Viskas, ko jums reikia, yra planas, žemėlapis ir drąsa tiesiog siekti savo tikslo. Čia yra viena iš citatų iš šitos knygos, kurią padovanosiu greitu metu ir dar Gedimino bonusas. Taigi, toliau, sekantis. Nežinau savo progreso, o gal regresuoju. Ir čia labai yra svarbus dalykas. Aš būtent naudojau 9 gyvenimo sritis, būtent iš šitos knygos. Ir klausimas tiesiog atsakyti savo, ar jūs kartą bent į 3 mėnesius tiesiog sustojate ir atsakot savo į tiesiog labai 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 svarbus klausimus. Kiek šiandien dienai duotumėt balų nuo 0 iki 10 savo charakterio, bet tiesiog savo, kaip jūs save vertinat, koks esi žmogus, savo sveikatai, nu kažkas sakytų sportu, bet tiesiog sveikata, tavo kūnas, tavo asmeniniam augimui, tai kad dar dabar tikrai jau galite duoti plius 1 balą nuo 0 iki 10, kiek vertinat, partnerystę, šeimą, namus, laisvalaikį, poilsį, kiek vertinat, kiek jūs galite pailsėti, atsipalaiduoti, draugai arba jūsų socialinis gyvenimas, kiek duotumėt balų, darbas, karjera ir finansai. Ir kartą į 3 mėnesius čia jau reikia pasimatuoti, jeigu nelabai jau taip jau rūpinėsi savo gyvenimo 8-7, nes būtent planuokė, tai kartą į mėnesį. Nors Gediminas dabar gavo savo planuokės, tai jis kartą į mėnesį galės paimti ir pasimatuoti, pasižiūrėti ir pagalvoti, pavyzdžiui, va, dabar bus sausio mėnesio apžvalga, po mėnesių ko gero. Ir pasakys, nu tai kiek kažką padariau dėl savo kiekvienos gyvenimo srities. Ir iš tikrųjų tai yra be galo svarbus dalykas, jeigu mes matuojame savo progresą arba tą pavadinkim šiek tiek apsileidimą, nes jeigu mes, pavyzdžiui, vien tik einam į darbą, vien tik einam į finansų, kas irgi labai, labai, labai gražu yra, bet pamirštum tokį dalyką kaip savo sveikatą, galų gale išsimiegoti, kažkada tai gali labai, labai smarkiai atsiliepti ir būti labai skaudu. Gal atsilieps per partnerystę, gal atsilieps per jūsų savijautą, gal tiesiog atsilieps per jūsų šeimą ar santykius su vaikais. Tiesiog sako, bet taip sunku, taip neįmanoma palaikyti tą balansą. Net ne apie balansą, apie harmoniją. Kaip tu visame tame procese jautiesi ir kiek aplink tave tavo svarbiausių žmonės jaučia, kad pirmas dalykas, tu esi laiminga, laimingas ir kiek tu tos laimės duodi jam. Tu gali dirbti daug, pavyzdžiui, dabar mano vaikai guli, myglasi, miega, mano žmona skaitė knygą, bet šią akimirką aš jaučiu didelę prasmę, prieš tai pažadžiau, prieš tai pabuvau, pasimokom su kortelėm, taip toliau, ir jaučiu, kad lyg ir daviau, gal ir dar daugiau galėčiau duoti, bet tame viskas man su to yra ok. Tiesiog, kad tau viskas būtų ok su kiekviena šita gyvenimo sritim, labai svarbu geriausia kiekvieną mėnesį pasimatuoti, na, jeigu ką, bent jau kartą į 3. Gerai? Taigi, judam toliau. Vienas iš svarbiausių momentų, ir būtent šitoje knygoje, ką mes darom, jūs galite tas nuotraukas rasti tarp kitko ir pačiam planuokis.com puslapyje, arba Gediminas gal įdės nuorodą, tiesiog kur galėsite pasižiūrėti. Tai būtent, kiek mes patobulėjom ir padarėm ko gero per metus, kokius tikslus pasiekėm, kaip mes jaučiamės. Ir labai svarbu yra būtent ypač dabar, kaip simboliniai metai, mes tiesiog pasiėmam savo knygą ir pasižiūrim, aha, tai ką aš tokio padariau 2020 metais. Ir tiesiog aš duosiu jums klausimus, jeigu jūs tiesiog šitos knygos neturėsite, tai tiesiog galite juos susirašyti, jeigu norit, ir tikrai jums labai labai padės, bet jeigu norėsite, tiesiog galėsite įsigyti ir aš gal pasakysiu pusę. Kuo išskirtiniai jūsų buvo šitie metai? Kokios pagrindinės įžvalgos? Kokius tikslus ir svajonės pasiekėt per šios metus? Labai svarbus punktas. Veiklos, užduotis ir darbai, kuriems nenoriai skiriat laiką. Ir dar klausimas, ką galėtumėt padaryti, kad tai pakeistumėt. Kitų klausimų gal dabar neužduosiu, tiesiog bus gal per daug to laiko, bet tiesiog metai, kaip jie vyksta, kokie jie yra. Toliau, labai svarbu, kas pusę metų sustoti ir pažiūrėti pusės metų progresą. Mėnesio, klaidelę padariau, į raidę praleidau, nieko tokio. Mėnesio progresą, kiekvieną mėnesį pažiūrėti, kaip aš ten sukuosi, kas man vyksta, kur aš gal save pamiršau, gal kažką apleidau ir taip toliau. Ir įdomiausia, va čia turbūt gal daugam ir atrodys labai keista, nes visas, būtent aš kai pradėjau šitą dalyką naudoti prieš 5 metus, tai būtent kiekvieną savaitę
yra sudėliota būtent su savaitės savo tikslu, su dienos intencija ir mes stebim kiekvieną savaitę, ką mes tokio padarėm, ką ne. Laikas, aišku, bėga tas rupūžė be galo greit. Nu, man asmeniškai, nežinau, kaip tau galima. Greit ar ne? Greit. Nu, tai ta savaitė atrodo tik spėk gaudyti. Bet tą stop akimirką turėti tik vieną dieną, pagalvoti apie tai, ko tu iš tikrųjų nori. Apie dienos savo tikslą. Apie dienos savo tikslą, pavyzdžiui, kiek nori pritraukti žmonių, kiek tu nori laimingų žmonių padaryti. Ne? Kiek galų gale nori atgal, gauti atgalinio ryšio, finansų ir taip toliau. Kiek nori, kad būtų tavo komandoje žmonių. Apie visą tai sustoti ir pagalvoti. Kiek galų gale, man, pavyzdžiui, kaip renginių vedėjų arba kitų projektų valdytojų, būtent kaip kiek aš noriu klientų, kad įsigytų mano tam tikrus produktus. Ir tada, aišku, aš darau veiksmus. Bet ta intencija, sustojimas ir pamatymas, pavyzdžiui, jeigu tu niekas neįvyko per savaitę ar mėnesį, arba labai prastai įvyko, tai tu turi labai, labai gražius tokius skaičius, labai aiškius, kuriuos gali tiesiog patirinėti. Tai tiesiog labai prašau jūs, jeigu norit gero augimo ir nepraleisti savo tikslų, metų progresas, pusės metų progresas, kad neužmigtume ant laurų ir kažko nepraleisti mėnesio progresas ir būtent kiekvieną savaitę. Tiesiog tikslingai, sąmoningai tai darome. Taigi, jeigu norite dabar, pakomentuokite, ką galėtume daryti būtent iš šito trečiojo mūsų punkto, nežinau savo progreso. Tiesiog vieną kažkokį dalyką. Visko iš karto neintegruosit, iš karto pasakau, nebent būsit super druper, nežinau kokie asai. Nes kas nusipirka, buvo vienetai žmonių, kurie iš karto viską integravo. Tai yra nu, tiesiog didelis darbas. Tai tiesiog pobiški. Taigi, sprendimas paprastas. Metų progresas, pusės metų progresas, mėnesio progresas, savaitės progresas. Tiesiog dirbu su savo savaitės, mėnesio, pusės metų tikslais ir metų bent jų tikslais. Bet prieš tai turim savo viziją ir ilgalaikius tikslus. Toliau, aš apleidžiu savo gyvenimo sritis. Jeigu aš jas apleidžiu, labai labai prašau vieną dalyką. Tiesiog sąmoningai kontroliuokite savo tikslus. Tiesiog skirkite dėmesį į ten, kur tikrai norite augimo. Ir dabar jūs galite savo atsakyti. Jūs pamatę savo gyvenimo sritis. Ir tikrai, jeigu norite, galite netgi pakomentuoti. Kuri gyvenimo sritis labiausiai norėtų savo ten dėmesio? Kuri? Kuri gyvenimo sritis? Ir gali būt, kad kaip yra su pardavėjai, šiaip įdomu, jeigu, pavyzdžiui, būčiau pardavimo vadovas, aš turbūt skirčiau dėmesio daugiausiai tam, kuris daro didžiausius rezultatus. Bet šiuo atveju, kai yra tavo gyvenimas, tu pasižiūri, kad gali būti, kad viena sritis kažkokia labai labai skandina visas gyvenimo sritis. Gal tiesiog tu neturi laimės, gal tu turi pilną pinigų, pilną užsakymą, visko tu turi, ir namai tavo gražus, ir pavalgysi, bet gal tu tiesiog viduj sunku. Nu, tai skirk laiko tam, kad būtų lengva. Aš asmeniškai atradau, kaip tai padaryti, ir dėkoju savo, dėkoju visom praktikom, dėkoju ir planuokis, kuris be galo prisidėjo prie dėkingumo jausmo. Dėl to, kad šią akimirką, nors ir kiek ten bespausto, atrodo valdžios sprendimai, dar kažkas ten ir visa kita, tiesiog jaučiu atsipalaidavimą ramybę. Ir va tas tikrai man visai su kitokia kokybė leidžia veikti ir daryti veiksmus. Taigi, penktasis, aš neintegruoju to, ką žinau. Ir būtent pakalbėkim apie įpročio galią. Pasėję poelgį, nupjaustė įprūtį. Pasėję įprūtį, nupjaustė charakterį. Pasėję charakterį, nupjaustė likimą. Kaip skambo jums šitą frazę? Jėga. Jėga. Ir va čia yra būtent apie tai, būtent šita knyga apie įpročio formavimą. Bet kas yra tiesiog, bet koks veiksmas, jis gali tapti jūsų įpročiu. Ir jūs turite atsakyti į vieną labai labai didelį klausimą. Kodėl tau to reikia? Pavyzdžiui, jeigu tu galėtum išaugdyti naują įprotį, labai paprasta, gerti vandens. Bent pusantro litro per dieną. Gerai, kažkam du, kažkam trys. Kažkas ten, nežinau, litrą nori išgerti. Bet turbūt žinot, kad reikėtų šiek tiek daugiau. Tu didelį savo tokį atsakai klausimą. Kam man to reikia? Nu, nes aš daug dirbu protiškai, pavyzdžiui. Aš noriu gerai jausis, man gal galva kažkada skauda. Tai, nu, davai, pabandysiu bent jau ryte tą litrą išgerti. Ok, bandom. Ir darom tai, tebūnė visą mėnesį. Bent 21 dieną. O tai jaučiu, kad nugara kartais paskausta. Ir mano draugas atsako, man labai skauda nugara.
Bet sako, jeigu aš padarau jogą arba tempimo pratimus, sako, man labai nu, viskas gerai, jisai verslininkas yra. Sako, jeigu aš tai padarau, viskas ok, bet jeigu aš to nepadarau, man skauda. Tai jis turi tikrai didelį, kodėl man to reikia daryti. Tiesiog, kam man to reikia? Kam? Kam man tai reikalinga? Kam aš galėčiau, pavyzdžiui, kažkokį mitybos įprotį padaryti? Arba savo finansų įprotį. Aš žinau, kad Gediminas turi sukiausi ten mokymų įvairiausių, ten, nežinau, ten. Tiek mačiau, kad wow, ta prasme, gal jums reikia tiesiog kažkokių žinių. Bet reikia atsakyti tokį vieną didelį, kam to reikia. Jeigu tai yra santykiai, kodėl neperskaičiu kažkokios knygos, ar nesigijus mokymo, ar nesusiradus santykių konsultantą. Nu, jeigu jaučiu, kad aš noriu, pavyzdžiui, kurt santykius. Aš noriu, kad su mano antraja pusė būtų viskas gerai. Man gerai. Tiesiog toks didelis, kam man to reikia. Ir jeigu jūs turite kažkokį didelį sprendimą, galite dabar pakomentuoti, kokią dalyką norėtumėte išugdyti. Tai gali būti bet kas. Ką padarė mano partnerė Milda Sabienė šiais metais, jinai tiesiog integravo įpročių vedlį ir tam, kad jūs realiai per metus susiformuotumėte, aš norėčiau pasakyti, bent keletą įpročių, iš tiesų tai būtų jau labai stipru. Nežinau, Gediminai, kokia tavo patirtis yra su įpročiais, jeigu gali papasakoti, kiek tu jauti ir bandai integruoti įpročių per metus. Nu, šiuo atveju aš atsiminu tavo įprotis, vienas buvo kiekvieną dieną daryti laivus. Turbūt jau nebegali, bet Taip. Aš visą laiką sakau, man labai patinka, kas vadinasi įpročių krovimas. Reiškias, ne pradėti iš karto 18 įpročių vienu metu bandyti išsiugdyti, nes dažniausiai tai yra per daug ir tiesiog mes tada perdegam, bet vieną įprotį, tą įprotį įvaldėjai per ten savaitę, 2-3 jau matai, kad lengva daryti tą dalyką kiekvieną dieną. Pridedi dar vieną, jau dabar darai 2 kiekvieną dieną, tada pridedi dar vieną, tada jau darai 3 kiekvieną dieną. Kol va, tų metų bėgyje, tu gali visiškai transformuoti savo gyvenimą ir pakeisti savo dienotvarkę ir kasdienį veiksmų planą kardinaliai. Tai, super, tai žiūriu, čia vat, matosi, kaip aš geriu vandenį, džiaugiuosi, kad tai komentuojate, jeigu patinka, spauskit laiką. Ir labai tiesiog kviečiu pradėti dirbti su įpročiais lengvuoju būdu. Tai gali būti ir tiesiog paprastas lapas jūsų pasiimtas, ar telefone kažkas susirašyta. Aš asmeniškai labai tikiu būtent popierium, labai tikiu tą didelę koncentraciją, nes kai aš esu su popierium, aš esu visiškai koncentracija. Ir aš atsimenu, anksčiau braižydavau viską, ten kažką pieždavau, ten bandydavau kažką sukurti ant savo knygą. Ir kai pamačiau, kad galima ją įsigyti, tai viskas baigėsi. Tiesiog viską gavau, tai ko man reikėjo vienoje vietoje. Ir tiesiog suvokti, kad didelių darbų sėkmė labai dažnai priklauso nuo smulkmenų. Ir gali būti, kad ta smulkmena yra tiesiog jūsų sprendimas, pavyzdžiui, ryte atsisėsti, trumpam užsimerkti, pavizualizuoti, nusišypsoti, arba tiesiog padaryti lengvą mankštą, arba išgerti vandens, arba tiesiog gal užsirašyti savo tikslą, pamatuoti progresą. Ir gal kažkas galvo, oh my god, jeigu aš tiek daug darysiu, man protas nugrius. Dėl to, kaip ir Gediminas sakė, po truputį. Po truputį. Jeigu jūs išnaudosite iš to, ką šiandien sakiau, bent jau kelis procentus, tai bus didelis rezultatas. Tiesiog, jau bus didelis rezultatas, nes palaipsniui, po 1% per dieną augimo, mes padarysim labai labai didelį rezultatą. Ir aš tiesiog šiandien dienai norėčiau su jumis pasidalinti, jeigu jūs norite, su Gedimino leidimu, tiesiog ką galite padaryti. Ir jeigu jūs norite, tiesiog, kad Milda Sabienė, mano būtent partnerė, kolegė, nežinau, dar tu Gedimino gal nesijos pakėtas ir kalinės bombinė moteris. Žinau, kad žinot, Milda Sabienė gali parašyti vienas arba, kas nežino, du. Ir Milda Sabienė būtent yra ta moteris, kuris sukūrė šitą knygą ir kur man leido ją padovanoti. Būtent tą paskutinį vienetą šitos knygos dalykų, tiesiog viską išperkau, laik iki kalėdų, liko tik didesnės šiek tiek. Ir jinai sukūrė išskirtinius mokymus, būtent 2 savaičių, už visiškai simbolinę sumą. Ir aš tiesiog galvojau, o kodėlgi ne, kodėlgi jums nepasiūlyti tiesiog pažiūrėti, ką galima padaryti. Ir jeigu norite tiesiog geresnį metų startą, tai tiesiog jeigu norite motyvuoti save, labiau susikoncentruoti, tiesiog lengviau pasiekti savo svajones, atrasti kokybiško laiko savo, išsikelt savo prioritetus ir išskirti esminius dalykus, tiesiog lengviau pradėti organizuoti savo gyvenimą, matyti visumą, tą esminį tikslą, efektyviau planuoti savo laiką, apžvelgti, vertinti savo rezultatus, tiesiog tobulėti kiekvieną dieną, tai būtent jūs išklausykite tiesiog tik porą minučių. Nes tikslas tai yra stabilus augimas. Gali būti, nežinau, tu buvo gėdami tokių down kažkokių nukritimų? Žinoma, visiems būna. Ir šiais metais buvo.
be abejo būna. Ką darai? Taip. Taip. Visada, žinai, dažnai žmonės galvoja, kad va, jeigu žmogus sėkmingas, jeigu jisai gauna rezultatą, tai jam niekada nebūna ten down, ar jisai niekada nesijaučia, kad jisai nenori lipti iš lovos ar panašiai. Visiems to būna. Taip. Ir o čia svarbus dalykas yra, kad nors ir tu, žinai, ten kažkur nugriuvai, ten pavargai, pervargai, tavo protas persitempia, kūnas persitempia, arba kažkas kažkur, kažkoks heiteris tave ten labai nuliūdino ir taip toliau, kad tu vis tiek, kai žinai savo viziją, kai tu žinai, kas tu esi, kai tu žinai, kas tu iš tikrųjų esi su savo veikla, tiesiog tu toliau darai. Žinai, kaip sakom, šunis loja, o karavanas eina. Ir va, tas labai dėkingas už tavo tą tikrumą, už pasidalinimą, dėl to va, užduotis yra tas stabilus augimas. Lėčiau, greičiau, labai greitai, jau taip, kaip bus taip, bet tiesiog būtent man va, šita knyga ir padėjo tai padaryti. Ir aš tiesiog labai norėčiau jūs pakviesti, jeigu jūs norite, į 2 savaičių tokį patyrimą, labai lengva, 22 dieną prasidės, tiesiog išklausyti 2 vakaro paskaitas ir gauti 14 dienų palaikymą būtent iš mano partnerės Mildos, kuri yra psichologė, koučerė, treniruoja ne tik Lietuvoje žmonės, bet ir dabar jau eina į tarptautinį lygį, tiesiog apie tikslų iškelimą, bei formulavimą, nes jinai labai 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 stipriai su to dirba ir puikiai parodo savo gyvenime, ką jinai pasiekė ir padarė. Ir būtent 2 paskaita yra būtent pagrindiniai planavimo principai, praktinės dirbtuvės. Aš asmeniškai Gediminui tai šitus mokymus dovanosiu, jog bent jau, nežinau, ten 4 komandos nariam, kad tiesiog jie ateitų, nes aš žinau, kad jūs tiesiog daugiau padarysite. Ir tokie mokymai, jeigu būtų užsienyje, tai tikrai kainuotų per 400 eurų, jeigu tai yra 2 savaičių su 14 dienų palaikymu. Tiesiog šiandien dienai jūs galite, jeigu norite, įsigyti pilną mokymų paketą už 77 eurus, bet galite mokėti tik 9 eurus. Tai klausimas, kas jums būtų smagiau, ar 77 ar 9 eurų. Ir jeigu nori 9 eurų, tiesiog ką tai reikia padaryti? Sutiksit, kad vakaro paskaita viena lengvai, tiesiog vertinga yra paskaita, poros valandų paskaita su klausimais atsakymais iš aukšto lygio eksperto, 47 eurų. Antrojo vakaro paskaita lygiai taip pat. Plius jūs gaunate palaikymą visos savaitės, kiekvieną dieną paužduotis ir klausimus atsakymus, jeigu tik norite komentuoja, tiek iki dės, tiek ir gausite. Ir jūs galite šitos mokymus paimti arba už 9 arba už 17 eurų. Kaip tai padaryti? Jeigu norit, tiesiog šios mokymus, visus 2 savaičių mokymus, nežinau, Gediminai, ar pirktum savo už 9 eurus? Tikrai taip. Ką reikia padaryti? Pirmas dalykas yra sprendimas. Jeigu norit, nori pradirbti savo tikslais, nori pažiūrėti, kuriai vietoj gal kažkokį vieną dalyką praleidžiate ar kelis dalykus, kurie gal tiesiog šiek tiek kliudo jum, geriau planuot laiką arba pasiek savo tikslus, tiesiog nueinate į planuokas.com. Įsigijate tiesiog 1 knygą, jeigu įsigijate 1 knygą, jūs jos gaunate papildomai atsiras, kai jūs įsigysite, tiesiog toksai tokia varnelė, plus papildomai 17 eurų jūs turite tos mokymus. Ir jau 22 dieną ateinate, jeigu negalite, jūs gaunate įrašą. Jeigu įsigijate, pavyzdžiui, 2 knygas, gal tikslų knyga, kurią matote čia, arba planuokis savo, arba kažkam kitam dovanų, tarp kitko puikiai dovana, gali nukreut greitai bet kurią pasaulio vietą, jūs gaunate tik 2 eurus. Tiesiog, jeigu norite, ką jūs gaunate? Jūs gaunate tik šitą 2 savaičių paketą, bet ir, ką ir Gediminas dabar darys, visų metų vedlį. Tikslų knyga yra dar ilgesniam, būtent galiojimo, bet čia yra su data, nuo sausio 1-os. Tai yra bomba, pasižiūrėkite visą, aš ten daugiau nepasakosiu, tiesiog pažiūrėkite pačiam planuokas.com. Kai aš pamačiau, tiesiog negalėjau sustoti, pradėjau visiems sakyti apie tai ir po to, po kurio laiko, Milda sako, būk partneris, dirbam, tiesiog nes matau, kad nu, tau tai matai tame prasme, kaip ir Gediminas mato prasme būtent per savo šitas edukacinės visas veiklas. Tai tiesiog prašom, jeigu perkat 1 knygą, mokymų kaina 17 eurų, jeigu perkat 2 knygas, mokymų kaina 9 eurų. Norit? Prašom, pasiūlymas galioja tik tai dabar, iki 4-dienio, kviečiu aukti, tobulėti, pati knyga yra bomba, 1% per dieną, tik 1% per dieną, su savo tikslų knyga ar su planuokis. Taigi, liko tik iki pabaigos, dalinsim dovanas, ne, Gediminai?
Tikrai taip. Ir draugai, nuoroda yra šio video aprašyme. Tiesiog, jeigu paspausite nuorodas, iš karto jūs nukels į tikslai.planuokis.com būtent tinklalapį. Tenai rasite visą informaciją, visas šias knygas galėsite įsigyti, pasižiūrėti viską, persižiūrėti visą informaciją. Tenai rasite tiesiog paspaudintus nuorodas. Taip pat, jeigu komentavote ant šito video, turėjot gauti asmeninę žinutę. Ir to žinutė irgi yra mygtukas, ant kurio paspaudė, iš karto nukeliausite ten, kur jums reikia ir viską tenai rasite. Jo, tai jeigu galėjai mesti šitą komentarą ir tiesiog žmonės nori, tai prašom gero augimo, gero tobulėjimo. Kažkam dabar dar greitai iš jūsų padovanosim vieną knygą ir būtent Gedimino, būtent pačiausias Grinevičius sukurtą knygą, labai faina, mažytė, patogi, kur bet kada užduot klausimą savo tiesiog galėsite. Tai kas norit, nukeliauk tiesiog planuokis.com arba tiesiog paprastuoju būdu, vat Gediminas įmesiu nuorodą, komentarą ir pamatysite, kaip tai galima padaryti, visiškai už simbolinius mokymus tiesiog nukeliausite už 9 eurus. Knygos kainuoja, iš tiesų jos kainuoja po 27 arba 30 eurų. Atsipirks kiekvienas centas, kaip sakau, kiekvienais metais turiu savo ir savo žmoną ir be galo džiaugiuosi. Kvepia, gražu, itališka visa faktūra Lietuvoje pagaminta, kadangi Lietuvoje tai pakankamai brangiai gamina, tai va, bet kokybiškai. Milda neišduoda, sako, į jokias kitas šalis nevažiuosim, tik Lietuvą gamina. Tai va, tai kas nori, tiesiog yra nuorodapit.li/tikslai-lengvai. Pakomentuokit, kuo buvo naudinga jums šitas susitikimas. Ir aš esu tikrai labai dėkingas ir labai labai nudžiugęs, kad Gediminui tikrai taip sekasi, kad pasiekė savo tikslus. Net nežinau, kad buvo dalimi to. Tiesiog buvo šimtiniai vyrai, žinai. Ir dabar žiūrėkit, padarom labai trumpai tiesiog tą konkursą. Gediminai, paskelk konkursą, kas čia, nežinau, užtagino ar ką padarė tiesiog. Taip, Visi, kas užtaginate, galite ir dabar dar užtaginti žmogų, kuriam, manote, būtų naudinga pamatyti šį video. Ir paskiau, būtent su Saulium, išrinksime kelis laimėtojus. Vienas žmogus, būtent kaip Saulius minėjo, gaus tą planuokis 2021 metams dovanų. Ir vienas žmogus gaus knygelę klausimai keičiantis gyvenimą. Va, taip. Super. Žiūrėjau, komentuojat, labai labai faina. Ir, nu va, tai aš nežinau, kada mes išrinkam. Tai, manau, gal rytoj ir paskelbsim. Nu. Tai tiesiog padarom taip, kad aš rytoj, vat, kai paskelbsim, jum arba jūsų draugui tiesiog vienam žmogui padovanosiu šitą knygą, o kitam tiesiog šeimos kalendorius patys nuspręsite. Va, dabar žiūrėkit, superinis, ar įmetėt nuorodą, kur įsigyti, tiesiog jeigu gali padaryti, kad matytųsi čia vat, ant ekrano. Jo, aš to jos padarau. Visada malonu klausytis, noras daryti. Susikoncentruoti į tikslus, Sandra sako, džiugu, mėlyje. Aš pamiršau, kad ir kaip malonu su mišia būti. Tikrai, kad dalinatės video, tikrai neprivalo dalintis, bet jeigu matot, kad tiesiog naudinga, tai prašom, tai padarykit. Džiugiuosi, kad pasikrovėt emociškai. Nu va, Gediminas rodo tik pusę minutės šitą video. Jeigu norit prisijungti, tikslai lengvai ir gausit mokymus ir viskas. Dėkuoju. Tai va, gerai, užbaigti. Kaip sakėjau, užbaigti kaip? Griausmingai, galingai. Griausmingai. Draugai, iš tikrųjų, tikslai apskritai man pakeitė gyvenimą ir būtent planavimasis, tikslų rašymasis, sėkimas ir panašiai, tai yra beprotiškai svarbu, draugai, dėl to, kad kaip atsimenu, Jim Ronas yra pasakęs, jei neklysiu, sako, įsivaizduok, jeigu aš tau užriščiau akis, apsukčiau tave 20 kartų, duočiau tau lanką į rankas, kol vis dar tavo akis užrištos ir paprašyčiau, kad tu pataikytum į taikinį. Sakytum, nesąmonė, kaip aš galiu pataikyti į taikinį, kurio nematau? Žinoma. Lygiai taip pat, kaip tu gali pataikyti į taikinį savo gyvenime, jeigu tu jo nematai. Sako, dauguma žmonių daugiau laiko praleidžia planuodami savo maisto apsipirkimą maksimui, negu planuodami savo visą likusį gyvenimą. Tai būtent šie įrankiai, tai, ką šiandien išmokote iš Sauliaus, jums padės pradėti planuoti savo gyvenimą, sukurti savo gyvenimo viziją, sukurti savo gyvenimo dizainą ir gyventi būtent pagal dizainą, o ne pagal atsitiktinumą. Tai, ko nebėra jau prekybai, šitų žiūrių nebeliko.
Paskutinį, sakau, va, viskas. Čia kas spės dar iki kalėdų, tai... Kas pirmesnis, tas gudresnis? Tiesiog, kad didinam tos tiražus, bet nu, nespėjom tiesiog. Ir yra kaip yra. Tai ačiū jum. Sėkite toliau Gediminą. Draugai, būtinai ir pasakite Saulius, suraskite jį Facebook'e, suraskite jį Instagram'e, suraskite jį YouTube'e, Saulius Paktonas. Būtinai pasiekite jį ir, draugai, padarykite man paslaugą. Parašykit Saulių asmeninę žinutę ir padėkokit jam už tai, ką jis šiandien padarė dėl jūsų, paskyrė savo laiką, kad su jumis pasidalinti viską, ką jis pasidalino, duokit jam meilės, parodykite jam dėmesį, būkite tokie žmonės, kokie jūs norite turėti savo gyvenime. Ačiū visiems, ačiū tau Sauliau ir visiems sakau, iki greito. Ate, ate. Ką pamiršom, viziją parašykit, jeigu norite vizualizacijas nemokamai. Taip, taip daug parašė viziją. Mhm. Jo, faina. Ačiū, bučkiai, apkabinimai, atlaikom ir antrą bandą. Ir trečią, davai varo.